10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Startas! Taigi, paskutiniai sportininkai išskuba į savo šios dienos distanciją. Linkime visiems sėkmės, gausus būrys sportininkų. Smagu matyti jūsų tiek daug, bet tikiuosi, kad sutikėjote grįžti į šios dienos varžybų distancijos. Mūsų laukia jūsų, tikime, kad jūsų sėkmė.
Давай, подожди.
Thank you.
praleisti dešinę. Ne. Thank you.
grįžti, jo? Thank you.
kairė.
Pavargau. Thank you.
Заебись. Молодец. Atsigavome, man kalnai būna, sunkiau atlaikyti reikia paskui jau atlaikyti. Aš iš vis iš galą atsistojau. Kurva, tu kiek toliu buvai. Buvo tras. Superinė. Geresnė už pernai. Geriau būtų. Ačiū. Ačiū.